Nepriklausomybės akto signataro Rolando Paulausko grupę. Kurie neabejotinai sustiprins mūsų partijos potencialą, praturtins ją naujomis įžvalgomis bei realiais darbais. Baigdama norėčiau suvažiavimui palinkėti sėkmingo ir konstruktyvaus darbo, o visiems čia susirinkusiems stiprybės ir neblėstančios energijos siekiant užsibrėžtų tikslų. Visada jūsų ir su jumis nepriklausomybės akto signataro pirmoji premjerė, eksministrė, profesorė Kazimiera Prunskienė. O šiuo metu aš kviečiu gerbiamą Balko asociacijos nacionalinis interesas prezidentą. Sveiki kolegos, sveiki, sakykim tiesiai, sveiki bičiuliai, sveiki bendraminčiai. Esu Vitalijus Balkus, Vilniaus vis dėlto skyriaus koordinatorius asociacijos nacionalinis interesas. Bet aišku, kalbu asociacijos vardu ir sveikinu pirmininko mūsų vardu Marius Jonaičių, kuris dėja negalėjo atvykti iš Kauno į Vilnių. Sveikinimas bus trumpas. Būti opozicijoje, būti nesisteminėje opozicijoje šiais laikais yra beprotiškai sunku. Sunku, nes prieš nesisteminę opoziciją yra susivienyje ir oficialiai propaganda, ir stambusis kapitalas, kuris yra jau valdžioje, kuris veržiasi į valdžią, ir kai kurie, kaip mėgstama sakyti, užsienio partneriai per savo žmonės įtakuojantis padėtį Lietuvoje. Noriu pakviesti Gintarą Radvilą, kuris atstovauja kovotojų už Lietuvos laisvę sąjungą atstovą, tai yra Vytauto Kustausko partijos narys. Jūs pamenat, kad kiekvienuose mūsų suvažiavimuose dalyvaudavo Vytautas. Šiandien jis tokį mandatą įteikė Gintarui ir mielai jums. Labadiena, gerbimieji. Šiandien šventiška diena. Tokiomis dienomis galima leisti savo šiek tiek patetikos ir šiek tiek poezijos. Ta proga aš įsirinkau, jūs tuoj pat pagausite asociaciją, patį geriausią Libano poetą, kadangi jie amžiaus pradžioje atsidūrė tarp rytų ir vakarų, o visa ta istorija tęsiasi iki šiol. Ir manau, kad jūs išklausysite nedidelę citatą ir suprasite, kad joje yra pasakyta viskas, kur atsidūrėme mes patys. Mano draugai ir mano bendrakeleiviai, apgailėkite tautą, kur pilna tikėjimų ir nėra religijos. Apgailėkite tautą, nešiojančią drabužius, kurių pati neaudžia, valgančią duoną, kurios pati neaugina, ir geriančią vyną, kuris teka ne iš jos vinspaudės. Apgailėkite tautą,
kuri nutrūktgalviui paskelbė didvyrių, o įsikuščiusių užkariautą laiko geradarių. Užjauskite tautą, kuri pakelia balsą tik tada, kai ištinka paskutinioji, neturi kuo didžiuotis vien griuvėsiais ir niekada nesukils, nebent kai jos galva atsidurs tarp budelio kirvio ir trinkos. Užjauskite tautą, kurios politinis veikėjas yra lapė, filosofas žonglierius, o menas skylių lopimas ir bežiūrėjimas. Apgailėkite tautą, kurios išminčiai nukvaišė nuo senumo, o stipruoliai dar tik lopšyje. Ir apgailėkite tautą, susiskaldžiusią į dalis, kai kiekviena dalis save laiko tauta. Šiek tiek pranešimo metu aš jau pateikiau, galbūt, pasikartosiu. Lietuvos liaudės partijos politinės tarybos apsisprendimu yra iškelta Lietuvos valstybės nepriklausomybės aktos signatarui Rolandui Paulauskui, naujam mūsų partijos nariui, perimti Lietuvos liaudės partijos pirmininkavimo pareigas. Ir prašysiu tada pirmininkaujantį surengti balsavimą arba, sakysim, lygiai taip pat, jeigu kas nors turi kažkokių kitų kandidatūrų, teikti savo kandidatūras. Pradėjai pagal šitas pateiktus pasiūlymus Rolandui Paulauskui suteiksime žodį prisistatyti ir sakant, kad jūs visi žinotumėt, dar kartą išklausytumėt jo mintis. Kaip? Pirmą gal paklausykim, paskui gal dar atsiras tas norinčių vadovauti. Taip, kad Rolandai, prašau, suorientuokit galbūt suvažiavimą kiek jūsų pirminių minučių 10 kažkokių. Aš siūlau savo kalbą padalinti dvi dalis. Pirma dalis bus trumpa, toks neilgas prisistatymas, o po to jau balsavimo rezultatui išvadoj, jeigu bus patikėta man pirmininkauti jūsų partijai, tada aš pateiksiu programos metmenis ir šiaip jau pašnekėsim apie ideologiją ir apie mūsų tikslus. Na, dabar šiek tiek apie savo šitą atsidūrimą pas jūs. Supraskit mane teisingai, tai yra didžiulis žygdarbis pačiam savo, mano šitas žingsnis. Kodėl? Todėl, kad aš anais laikais nebuvau nei spaliukų, nebuvau pionierium, nebuvau komjaunuoliu, nebuvau komunistų partijos nariu. Vienintelė partija, kurioje aš esu buvęs, tai yra Tautos pažangos partija, kurią mes atkūrėme aukščiausioje taryboje. Tautos pažangos partija tai yra Antanas Smetona, Basanavičius, Voldemaras. Tai yra vardai, kurį be paminėsi, tai yra Lietuvos istorija, kuriant pirmą nepriklausomą valstybę 18 metais. Didelė dalis Tautos pažangos partijos narių yra 18 metų signatarais. Todėl, kai mes atkūrinėjom šitą partiją, mes tikėjomės, aišku, pratęsdami jos darbus, turėti palaikymą iš visuomenės. Bet pasirodė labai įdomus dalykas. Tautos pažangos partija, taip kaip sakiau, buvo 18 metų signatarų tarpe. Jie sukūrė paskui tą steigiamąjį Seimą, sukūrė konstituciją, kurios pagrindų prasidėjo tarpukarinės Lietuvos visa politinė veikla. Ir po to daugiau jų niekas nerinko. Ta prasme, kai jie paruošė visą įstatyminę bazę ir prasidėjo tikras politinis gyvenimas, Antano Smetonos nerinko į Seimą. Šitą mažai turbūt kas iš jūsų žinot. Ir savotiškai Tautos pažanga pakartojo anos pažangos likimą. Lygiai tas pats, konstituciją paruošėm, aukščiausią tarybai dirbom, signatarais tapom, bet po to pasirodė, kad kažkaip neišgirdo mūsų žmonės. Nors jeigu jūs pasižiūrėtumėt mano kalbas, matot, yra savotiškai labai dėkinga situacija jums.
Jūs galite stebėt, ką aš šnekėjau jau 25 metų. Na, aš drįsčiau pasakyti, kad retas, kuris galėtų pasigirti tokia gausa jums siunčiamos žinios. Ir jūs galite patys stebėti, ar tai keitėsi, ar nesikeitė pažiūros. Aš drįstu teikti, kad jos iš esmės yra tos pačios. Ir aš ateidamas pas jūs, priimdamas šitą iššūkį, praktiškai pirmą kartą tapdamas partiniu žmogum, atsinešu tą tautos pažangos visą įdirbį, tikėdamasis, kad galbūt jau Lietuvos visuomenė pribrendo išgirst tas labai paprastas tiesas iš tikrųjų. Ir aš tikiu, kad didelė dalis mūsų visuomenės, Lietuvos visuomenės, iš tikrųjų pritarė mums. Bet paradoksaliai, net ir čia sėdi jūsų tarpe mūsų kolegė, kuris sako, aš tik pažiūrėjus tą jūsų video, kur aš lyginu su žaliais, sako, aš tik dabar supratau, kaip reikia balsuoti. Taip, suprantat, ir aš girdžiu tokių balsų daug. O juk taip atrodo viskas paprasta. Bet aišku, eteris yra užpildytas tų vadinamų sisteminių partijų, kurios viena nuo kitos nieko nesiskiria. Ir dėl to aš ir priimu šitą iššūkį, nes, kaip čia jums pasakyti, aš pats savo užduodu klausimą, kodėl aš, pavyzdžiui, tą darau? Kodėl aš priimu tą iššūkį? Ir pirmiausia, pats savo atsakydamas, aš taip sakau, nieko nėra prasmingiau, o ir maloniau, kai būti kažkam naudingu. Nes kai žmogus yra pavalgęs, apsirengęs, tai yra instinkto lygyje būti naudingu kitiems. Nes jeigu tu esi naudingas tik pats savo, kas iš to? Gyvenimas yra tuščias, jeigu tu tik į save orientuojas. O aš vis tik šitiek tų video pridaręs, čia reikia padėkoti Vaidai, tarp kitko paplokim jai, nes daugelis filmų yra jos darbas. O visa taigi yra be jokio materialinio atlyginimo. Tai irgi matyti yra dėl to, kad mes visi norim būti naudingi, nes tai įprasmina žmogaus gyvenimą. Ir sakau, dėl tų video matau komentarus, matau, ką žmonės rašo. Ir tai tiesiog įpareigoja imtis šitos naštos, nes jūs turbūt sutiksit, apskritai dalyvavimas politinės partijos veikloje, ypatingai, kur sunku būtų tikėtis kažkokių didelių rezultatų ir finansinės naudos. Kyšių mums niekas neduos, nes nesam įtakinga partija ir kol kas dar nežinia, ar apskritai veiksim tos 5%. Tai kitaip sakant, užsidedi naštą, bet aš esu jau sakęs vienam video, kitą kartą reikia. Nes jeigu ne jūs, jeigu ne mes visi, tai tada kas kyla visada klausimas? Galima, aišku, sėdėti nuo šaly ir žiūrėti, kaip čia viskas vystosi ir piktintis. Bet galima ir sudalyvauti, pasiūlant savo matymą reikalų. Atsiprašau. Tuo labiau, kad čia ateina visas mūsų būrys, tos mūsų gretos ir čia sėdinčių žmonių tarpe jau yra žmonių iš mūsų gretų. O tos mūsų gretos, aš tikiu, susibūrė tam vadinamam, kaip mes sakom, prasmių lauke. Mes vienodai suprantam, kad kertinius dalykus gyvenimo šitame pasaulyje, kokie yra tikslai lietuvių tautos ir panašiai. Paskui aš apie tai šiek tiek plačiau kalbėsiu. Dabar tiesiog netęsdamas. Noriu pasakyti, kad, ką aš prisistatydamas galiu dar daugiau jums pasakyti, jeigu yra 100 video, jūs galite viską matyti, jau dešimtmečiais galite stebėti, kas buvo šnekama, spaudoje, video ir taip toliau, taip kad aš esu kaip ant delno. Ir dėl to
Aš sakau, jeigu galiu būti jums naudingas, jeigu jūs manot, kad mes visi kartu galim būti naudingi Lietuvos visuomenė, esu pasiruošęs šitą naštą nešti ir sakyti, kad pasirinkimas bus. Tai tiek. Dabar sąjungų. Kas už tai, kad Rolandą Paulauską išrinkti Lietuvos liaudies partijos pirmininku, prašau pakelti mandatus. Ir partija gali balsuoti. Reikia. Skaičiuoju. Ne. Kaip skaičiavimo komisija suskaičiavo. Dėkui, nuleidžiam šitos, kas prieš Rolandą Paulauską, susilaikė. Du susilaikė, reiškia taip, prieš nebuvo, du susilaikė, taip pats Rolandas ir ponas Mikšys. Dabar sekantį balsavimą skelbiu, kas už tai, kad nors jis yra galbūt visas beprasmis, bet procedūriškai mes tai turime atlikti. Kas už poną Mikšį, kad jis būtų Lietuvos liaudies partijos pirmininkas? Vienas. Tai yra procedūra, kaip sakant, ji nėra žeminanti, bet tai yra demokratinis žingsnis, mes jį praėjom. Yra vienas, kaip sakant, už poną Mikšį. Balsavimo skaičiavimas. Ar jūs paskelbsit, aš nežinau. Vienu žodžiu, iš suvažiavimo delegatų už Paulauską subalsavo 86, buvo vienas prieš, ir vienas susilaikė, o balsuojant už Mikšį išėjo vienas už savo balsas ir rezultatai daugmaž aišku. Pažiūros, bendrai suprantamos vertybės ir buvimas tame pačiame prasmių lauke. Nes kitaip mūsų buvimas kartu neturėtų ir prasmės. Tie 15 punktų, kuriuos aš tikiuosi jūs daugelis matėte arba visi turėtų būt matę, tai yra daugiau skirti žmogui pačiam savo apsispręsti, ko jis nori, kaip jis jaučiasi šitame gyvenime. Tai nėra partijos programa, jokių būdų. Tai yra daugiau, bet būtent tas prasmių laukas, kuriame kiekvienas gali pasitikrinti save. Ir kai jūs bendraujat su potencialiais jau mūsų rinkėjais, jūs tiesiog elementariai galite jiems pasiūlyti pasižiūrėti šitos filmukus. Ir ne tik tos 15 punktų, bet ypatingai rekomenduoju kainos kaip pas mus, teisingiau algos kaip pas mus, kainos kaip pas juos. Yra toks mano monologas. Jis yra skirtas paaiškinti apskritai, kodėl mes taip gyvenam, o ne kitaip. Tai jūs tiesiog galit, kalbėdami su žmonėmis, sakyti, pažiūrėk šitą, pažiūrėk štai šitą, pažiūrėk ypatingai 9 naktigonę ir 12 naktigonę. Ir žmogus iš karto supras, ar jis yra mūsiškis ar ne mūsiškis. Taip, kad yra labai dėkinga situacija. Viskas yra pasakyta. Bet partijos programa, rinkiminė programa, jinai turi skirtis. Ir jinai skirsi. Šiek tiek jinai be abejo remiasi visais baziniais teiginiais. Bet dabar
aš jums tiesiog metmenis šiek tiek išskleisiu ir duosiu jums darbo. Nes ta rinkiminė programa turi būti kiek galint labiau kolektyvinis darbas, jūs kiekvienas galit prisidėti ir tuoj suprasit kaip. Štai, aš dalinu rinkiminę programą į 3 dalis. Pirma dalis vadinasi svarbiausia ir sunkiausia. Antra dalis svarbu ir gana lengva padaryti. Trečia dalis tai yra, kas svarbu visada ir kas reikalauja nenuilstamo pastovaus darbo, nukreipto dešimtmečiams į priekį. Taigi štai, kas yra tas svarbiausia ir sunkiausia? Tai yra to 15 punktų pirmas sakinys. Išlikti šiandieną, kad būti rytoj. Nes mūsų mažėja, mes praktiškai nykstam. Ir jeigu tas reiškinys nebus sustabdytas, tai visos mūsų programos netenka prasmės. Nes tai bus visiškai kažkokia kita Lietuva. Ir jau visai kitos problemas nebus sprendžiamas. Todėl aš ir iškeliu į pirmą planą. Svarbiausias dalykas yra galvoti apie tai, kaip sustabdyti mūsų mažėjimą. Ir dabar aš duodu uždavinys. Šitas uždavinys yra, suprantama, labai sudėtingas. Jis reikalaus dešimtmečių darbo, jis nėra įsprendžiamas, net turint visą Seimą savo rankose. Jis reikalaus jau dabar dešimtmečių darbo ir visuomenės susiklausimų. O šito dėja nėra ir artimiausioje ateityje matyti ir nebus. Bet mes siūlom savo matymą. Pirmiausia, aš duodu priežastis mūsų mažėjimo, jos yra mano manymu didelė. Tai gimstamumo mažėjimas yra migracija. Jeigu paskui jūs gausit šitos metmenis, jūs gausit juos raštu ir bus jums skirt, kažkoks savaitė, 2 pasiūlymas. Gal jūs mato dar papildomų priežasčių, kurių aš nepastebėjau. Po to mes šnekam, kaip tą gimstamumą būtų galima padidinti. Kokį galimi instrumentai. Ir čia dabar išgirskit, ką aš sakau. Čia bus vardinama ne tik šituo punktu ir kitais priemonės. Apskritai priemonės, kokios iš principo yra įmanomos spręsti vieną arba kitą problemą. Tai nereiškia, kad mes būtent jas ir taikysim arba ten tiesiog rausim marškinius už vieną ar kitą priemonės taikymą, bet tai yra savotiškas toks kaip angliškas terminas brainstorming. Mes renkam apskritai visus galimus instrumentus spręsti vieną ar kitą problemą ir jau paskui žiūrim, kurios naudot, kurios nenaudot, kurie yra įgyvendinami, kurie yra fantastiniai. Bet iš pradžių mes renkam viską, ką mes tik galim sugalvoti. Keletą aš jums pasakysiu dėl to gimstamumo didinimo. Tarp kitko, turėkime omeny, kad pats gimstamumas Lietuvoje pradėjo mažėti, jūs nustebsit turbūt daugelis, 1960 metais. 60 metais praeito amžiaus pradėjo mažėti gimstamumas Lietuvoje. Tai reiškia ką? Yra dėsnis. Kuo geresnis gyvenimas, tuo mažiau visuomenė gimdo vaikų. Tas kartojasi ir vakarų Europoje, ir visur kitur. Čia, tarp kitko, ir pasireiškia tas vienas iš tų 15 punktų, kad kai tik gyvenimas pradeda gerėti, atsiranda saugios senatvės institutas, pensijos ir taip toliau, ir iš karto mes savo aš iškeliam virš to mūsų mes. Ir vaikai pasidaro iš to, labai džiaugiuosi girdėdamas šitą vaiko balsą. Nes tik tai gali mums duoti ateitį. Niekas daugiau, suprantate? Niekas daugiau. Net ir dešros storis nieko mums nepadės, jeigu nebus štai tokių mažų vaikų ir kuo daugiau. Ir štai kokius aš matau instrumentus, kurie galbūt galėtų padėti tą gimstamumą didinti. Tai aišku, mes čia nieko ypatingo nesugalvosim,
Tai yra vaiko pinigai, be abejo. Vaiko pinigai. Ir aš galvoju, kad turėtų būti už antrą mokama daugiau negu už pirmą, už trečią daugiau negu už antrą ir taip toliau. Aišku, lengvatos įsigijant būstą tiems, kurie turi vaikus. Ir aišku, kuo daugiau vaikų, tuo didesnė lengvata. Parama, mokestinė parama. Bet aš siūlau dar tokį vieną instrumentą, kuris galbūt egzotiškai nuskambės. Aš siūlau prie pensijos mokėti priedus toms motinoms, kurios išaugina vaikus. Prie pensijos. Ir už kiekvieną vaiką papildomas pinigėlis prie pensijos. Kad būtų interesas nukreiptas toli į ateitį. Aišku, darželių ir mokyklų reikiamas tinklas. Maitinimas nemokamas. Visi kartoja, suprantu, čia aš nieko naujo nepasakysiu. Ir vėlgi, iš jūsų lauksiu pasiūlymų. Jeigu dar kas nors sugalvojat, kaip galima tą gimstamumą, kokiais instrumentais didinti, siūlykit, trauksim ir paskui fiksuosim savo jau rinkiminį programą. Be abejo, dar vienas dalykas, pačio šeimos instituto stiprinimas. Jūs turbūt matot, kokios dabar vertybės jaučia. Iš esmės jos yra nukreiptos prieš šeimos institutą. Motinos įvaizdžio toks viešinimas. Visa tai yra ilgamečio darbo reikalaujantis dalykai. Na ir jums gali kilti klausimas, o iš kur pinigai. Maža ką čia mes galim prisigalvoti. Tai aš tokią formulę sakau. Geriau daugiau vaikų ir mažiau tankų. Nes tankai mus svarbu ar apsaugos, o vaikai tikrai pratęs mus amžinybėje. Kyla kitas dalykas, kitas klausimas. Mes tos vaikus auginam, o jie paskui išvyksta. Tai va čia jau yra emigracijos problema. Emigracijos problema susideda iš dviejų dalių. Iš objektyvių priežasčių ir subjektyvių priežasčių. Objektyvios be abejo tai darbo stoka, maži atlyginimai, tam tikras nepasitenkinimas pačia aplinka, kurioje žmonės gyvena. O subjektyvios priežastys jos yra psichologinio pobūdžio. Keletą aš jų išvardinsiu. Turbūt sutiksit, kad daugelis iš išvykstančių turi nepamatuotas viltis apie darbus ir uždarbius svetur. Ir toli gražu ne visi, kurie išvyko svetur, ten gyvena geriau negu gyveno čia. Aš matau salėje sėdinčių žmonių, kurie turi tą patirtį. Jūs turbūt patvirtins. Toli gražu ne visi išvykę gyvena geriau negu gyveno čia. Bet jos veda va tos nepamatuotos viltis. Tam tikra mada, kurią formuoja ir žiniasklaidos priemonės, ir pati švietimo sistema neteisingai apskritai, rodydama žmonėm pasaulį. Sako, tik runkeliai lieka Lietuvoje, tai aš kartais skaitau tokį tik runkeliai. Ir aš pats asmeniškai pažįstu žmonių, kurie čia buvo įsitaisę, kuo puikiausiai. Pavyzdžiui, vienas dantų technikas, turėjo klientūrą, turėjo savo kabinetą. Jis svarstė savaitgaliais, kokią čia dar pramogą savo susigalvojo. Bet jis paveiktas tos mados, išvyko ieškoti pats nežinodamas ko, prarado profesiją, prarado šeimą ir grįžo dabar atgal visas toks nustekentas. Ir aš manau, kad jūs pažįstate tokių žmonių. Ir kad šitoje emigracijoje yra labai daug psichologinių priežasčių, subjektyvių priežasčių. Ir viena iš tų gal pačių svarbiausių subjektyvių priežasčių tai yra toks perdėtai romantizuotas įsivaizdavimas gyvenimo svetur ir nesuvokimas, kodėl ten taip yra ir kaip apskritai ten yra. Šitas romantizuotas supratimas formavosi jau, aš sakyčiau, šimtmečius Lietuvoje. Žmonės panaikinus Baudžio pirmieji važiavo dar 19 šimtmetį ieškoti laimės Jungtinės valstijas. Smetonos laikais emigravo į visas puses.
Ir, pavyzdžiui, mano mamos pavyzdys. Jinai būdama maža mergaitė, prieš karą, Kartenoj pamatė grįžusius lietuvius iš Jungtinių valstijų. Su skrybėlėmis, su sukniomis. Jie pralėkė automobiliu pro tuometinę Karteną, kurioje to automobilio nematė buvo žmonės. Ir jai visam gyvenimui užsifiksavo, kad tikras pasaulis ir gyvenimas yra va ten kažkur. Ir tai tapo tam tikrų socialinių instinktų. Ir mes, gyvendami ir tarybiniais laikais, už tos geležinės uždangos savo prisifantazavom visokių nebūtų dalykų. Ir nemaža dalim kandidatas mes ir dėl to mūsų vaikai ir anūkai išvažiuoja dažnai mūsų pačių paakinti, nelabai suprasdami, kur vyksta. Taigi štai kokios gali būti priemonės šalinant tas ir objektyvės ir subjektyvės priežastis. Prie objektyvių aš truputį vėliau pereisiu, o subjektyvių priežasčių šalinimas, tai pirmiausia švietimas, aišku. Švietimas ir dar kartą švietimas. Nuo 1 klasių vaikai turi būti mokomi suprasti, iš kur atsiranda pinigai, iš kur atsiranda algos, ką reiškia rinka. Kad nebūtų taip, kad kažkur tenai geri dėdės dalina, o jie turi suvokti, kaip visa tai funkcionuoja. Aš suprantu, kad tai yra labai neromantiška. Bet jeigu mes taip neromantiškai elgsimės kaip iki šiol, tai jie paskui ir turi tą romantizuotą įsivaizdavimą ir važiuoja tenais, kaip tie drugeliai, Čiurlionio paveikslas, atsimenant, drugeliai skrenda į tą žvakę ir dega. Tai švietimas, reali informacija apie pasaulį. Valstybinė televizija šiuo metu teikia visiškai nerealią informaciją apie tai, kas vyksta tiek vakarų Europoje, tiek apskritai pasaulyje. Tai yra labai vienapusiška, propagandinė, ideologizuota, politizuota informacija. Neįsileidžiant, tarp kitko, jokios kitos. Patys matot, kaip tas atrodo. Keli tie patys veidai transliuoja vieną ir tą patį diskursą, taip mandrai pasakė. Tarp kitko, irgi viena iš priemonių tą subjektyvumą mažinti turėtų būti informacija apie tai, kad lietuvis ne taip jau blogai gyvena, palyginus su daugelio pasaulio valstybių gyventojais. Mes kažkaip save esam sureikšminę ir manom, kad mums priklauso kažkokie tokie stebuklingi turtai, bet jeigu jūs pasižiūrėtumėte į pasaulį, pasirodytų, kad Lietuva, standartinis tas toks vidutinis lietuvis, gyvena toli gražu neblogiausiai. Jisai gyvena galbūt blogiau tik lygindamas save su keliomis Europos valstybėmis, jeigu kalbėti apie Europą. O jeigu pensit Portugaliją, Italiją, Graikiją, Ispaniją, aš jau nekalbu apie Bulgariją, Rumuniją ir panašiai, mes negyvenam jau taip stipriai blogiau. Bet mūsų sąmonė yra įsėdusi mintis, kad mes esam patys blogiausi. Tarp kitko vieną skaičių pasakysiu. Jeigu ES vartojimo vidurkį paimsim kaip 100%, kaip tai yra nustatoma, kiek nuperka konkrečioj šalyje paslaugų ir prekių per metus, viso padalinama iš gyventojų skaičiaus ir gaunamas vartojimo vidurkis. Tai Vokietija vartoja 109% Europos vidurkį, Lietuva 80% Europos vidurkį. O štai, pavyzdžiui, Latvijai ir Estai po 65 tik tai. Jaučiat skirtumą. O verksmo lietuvių visuomenėje yra gerokai daugiau negu Latvijų ir Estų tarp. Suprantat, čia galbūt ir mūsų katalikiška prigimtis. Mes tokie esam teatrališki, bet drįčiau pasakyti ir suktesni. Tarp kitko, vėl galbūt ne visi žinot, bet lietuvis Tarybų Sąjungoje buvo pirmas,
pagal indėlių skaičių, pagal mašinų skaičių, pagal namų skaičių 100 gyventojų, pagal įvairiausios technikos. Lietuvis buvo pirmoji vietoj Tarybų Sąjungoje. Ir beje, jeigu turėtų nekilnojamą turtą omeny, jis toks išliko ir dabar. Europos Sąjungoje lietuviai turi nekilnojamą turto virš 80%, pavyzdžiui, vokiečiai nesiekia 50%. Taip kad aš visą tą sakau tam, kad jūs suprastumėt, kiek yra subjektyvumo tame emigracijos reiškinyje. Ir visą tą galima panaikinti tik tai kalbant apie tai, aiškinant apie tai. Vėlgi, jeigu jūs turėsit kažkokių kitų dar priemonių, siūskit, rašykit, mes viską įdėsim, kaip visą tą galima būtų padaryti. Na ir viena iš tokių fundamentalių turėtų būti priemonių, tai nuo mažų dienų ugdymas vaiko sąmonėje, suvokimo, kad aš vis tik yra tik dalis to mes. Dabar jūs turbūt matot, kad mokykla ruošia žmogų visiškai kitą linkme. Jo aš yra iškeliamas. Mes yra visiškai nebesvarbu. O, nežinau, ar galima abejoti, kad tokia visuomenė, kuri bus sudaryta tik iš aš, jinai pirmiausiai pati save sunaikins, jinai neturi ateities. Ypatingai šitomis naujomis aplinkybėmis Europai, kada ateina visiškai kiti žmonės ir jie ateina kaip mes. Jūs įsivaizduojate europietį individualistą, kuris galėtų atsilaikyti prieš tos ateivis, kurie atsineša savo religiją, visiškai svetimą mums kultūrą ir jie ateina kaip mes. O prieš jo stovi tas europietis, individualistas, liberalas. Turbūt abejonių nėra, kas bus nugalėtojas šitoj kovoj. Ir dėl to, jeigu Lietuvos visuomenė nesugebės persiorientuoti ir vaikus pradėti ruošti būtent tame mes kontekste, mes tiesiog pakartosim Vakarų Europos tautų likimą. Ir kalbant apie migraciją, yra be abejo labai svarbus klausimas emigrantai ir pilietybės, dvigubos pilietybės klausimas. Tai aš manau, kad dviguba pilietybė yra negeras dalykas. Ir štai kodėl. Jeigu mes suteikiam visiems norintiems dvigubą pilietybę, mes tuo pačiu diskredituojam tuos žmonės, kurie lieka Lietuvoje. Išeitų, kad tu jau ir taip išvykai iš mūsų, taip palikai tą mūsų mes, o mes dar tau ir papildomai visokių lengvatų duosim. Tai savotiškai skatinam. Sutikit, tai tada išeina, kad jie iš tikrųjų rumkeliai, kurie lieka Lietuvoje. Nes tas, kuris išvyko, mes jį globojam, ką tu dar išmoko dvigubą pilietybę, mes tau visokių lengvatų, tik, taip sakant, tu naudokis visomis šitomis gėrybėmis. O juk turi būti ir kažkokia tai bausmė vis tik už šitą visą reikalą. Bet turi būti ir galimybė grįžti. Ir ta galimybė grįžti, čia vėlgi ne mūsų išmislas, suteikia yra Lenkų korta, tai kažką panašaus be abejo turi būti Lietuvių kortos institutas kaip toks, kuris numatytų, kaip mums elgtis su emigrantais, kurie norės grįžti tą mūsų mes, kurie norės vėl pasimti mūsų pilietybę, gal ir ypatingai. Kalbant apie tą ketvirtą lietuvių tautą, aš čia trumpai pasakysiu, aš turiu 4 lietuvių tautas šiandien gyvenančias. Tai yra tarybiniai lietuviai, tai tie, kurie pilnai subrendo tarybiniais laikais, pereinamieji lietuviai, kur dalis taip, naujieji lietuviai, kurie visiškai subrendo jau naujomis sąlygomis, ir yra ketvirta tauta. Tai yra mūsų išeivių gimstantis vaikai įvairiausiose valstybėse. Ir net jeigu jisai kalba lietuviškai, bet gimęs yra kur nors Brazilijai, jis jau persima tos šalies įvais. Ir čia bus labai sudėtinga juos integruoti į bendrą tą mūsų lietuvių tautą. Ne visi ir norės, ne visi ir norės. Bet čia yra didžiulė problema, apie jie kažkaip nešneka niekas, bet tarybinis lietuvis išaugo visiškai kitame, tokiam
pasaulio žiūriniam laukia, negu tas naujasis lietuvis. Tas moka rusiškai, šitas nemoka, tas moka angliškai, anas nemoka angliškai. Ir nors mes visi save laikom lietuvių tautos dalimi, bet iš tikrųjų yra labai svarbus reiškinys šitas. Buvimas va tų 3 tautų Lietuvoje ir 4, kuri gimsta šiandieną įvairiausiose šalyse. Taigi štai ta lietuvių korta turėtų spręsti šitos reikalus. Kartoju, jeigu kas turės pasiūlymų, kokios priemonės dar gali būti taikomas, sprendžiant emigracijos tiek objektyvės, tiek subjektyvės priežastis, kovojant su jomis, siūlykite ir mes paskui visą tai įtrauksim. Dabar antras stambi dalis. Aišku, aš stengsiuosi matyti trumpiau, nes čia paskui jūs pavargsite ir bus per ilgai, dėl to aš trumpinsiu. Antra dalis tai yra svarbu ir nesunkiai padaroma. Tai iš esmės yra pasaulyžiūriniai dalykai, dėl kurių užtenka rankos pakėlimo Seime arba politinės valios ir pakelt arba nepakelt rankos. Ir tu jau turi rezultatą. Tai yra, va vėlgi, tėvų ir vaikų santykiai, juvenalinės justicijos klausimai, va tas perdėtas vaiko teisių akcentavimas, visiškai užmirštant jo pareigas. Šiandieną eina pas mus visą tai, kas yra Skandinavija. Nu, kaip kuriozą galiu pasakyti. Čia tiesa gal truputį kitoje vietoje. Taigi štai, Seime labai dažnai pasitaiko įstatymai, kurie sprendžia šitą tėvų ir vaikų santykį. Ir čia nereikia jokių dešimtmečių darbo. Čia užtenka, kad žmonės, kurie yra tame prasmių lauke, teisingai pakeltų ranką ir viskas. Dėl to aš ir sakau, tai yra labai svarbus dalykai ir labai paprastai padaroma. Tas pats, šnekant apie vyro ir moters santykį. Vėlgi tas pats. Mus dabar užpila banga naujienų, tuose mūsų tūkstantmečiuose vyro ir moters santykiais. Va čia tą kuriozą pasakysiu. Jungtinėse valstijose, Texaso valstija, iškėlė bylą federaliniai valdžiai ir prie jos prisijungė dar 13 valstijų. Nes federalinė valdžia verčia leisti naudotis tualetais nepriklausomai nuo lyties. Čia yra faktas, kad praeitą savaitę tokia byla įsivaizduoja. Iškia žmogus šiandien save jaučia, nesvarbu kokios lygios, tai aš esu vyras. Ir aš einu, nesvarbu, kad tu moteris ir atvirkščiai. Visa tai pas mus ateina ir Seimas balsuos tokius įstatymus. Jis ir dabar jau balsuoja ir balsuos vis daugiau ir daugiau. Ir vėlgi, mūsų pažiūrų žmonės, jiems užtenka tik pakelt ranką arba nepakelt ir viskas. Ir sprendimas yra. Aišku, jeigu turi daugumą, tai jis bus mums palankus. Jeigu neturi daugumos, bent parodai Lietuvos visuomenį, kad galima ir kitaip. Toliau. Pabėgėlių klausimas. Itin svarbus reikalas. Ir vėlgi tai bus sprendžiama rankos pakėlimu. Va tam paskutinė filmukė matė, kaip liberalas sako, kaip jis balsuos už pabėgėlių kvotas. Tame filmukai sako, aš balsuosiu už. O juk tie pabėgėliai pakeis mūsų gyvenseną negrįžtamai. Negrįžtamai. Tas dabar susiklostė santykis 80-20, kaip aš vadinu, tai yra homogeniška visuomenė. Tiek rusai, tiek lenkai, tiek kiti smulkesnės tautos ir lietuviai mes esam tos pačios civilizacijos, tos pačios kultūros. Tai galima sakyti yra homogeniška visuomenė. Tai, kas ateina į vakarų Europą, tai yra visiškai kito tipo civilizacija, kultūra ir panašiai. Ir jeigu tu sugriauni homogeniškos visuomenės tą konstruktą, tu gauni masę naujų problemų. Taip kad mūsų laukia labai sudėtingi klausimai, bet labai paprastai sprendžiami. Tai reikia tik Seime
atitinkamai kelt arba nekelt kainos. Dar toks biudžeto paskirstymas. Valstybė surenka tam tikrą kiekį pinigų. Mūsų valstybė surenka maždaug apie 6 milijardus eurų. Tiesiog iš mūsų visų mokesčių pavidalų. Ir tik tos pinigus mes ir galim skirstyti. Dažnai yra vartojamas BVP terminas, tas bendras vidaus produktas. Bet bendras vidaus produktas rodo visai kitus dalykus. Na, pavyzdžiui, kuo brangesnės dujos, tuo didesnis BVP. Kuo jūs daugiau sergat ir daugiau perkat vaistų, tuo didesnis BVP, suprantate. Ir kai mes džiaugiamės, kad mūsų BVP išaugo, tai visiškai nereiškia, kad pagerėjo mūsų gyvenimas. Nes jūs padidinkit kainas dabar, ar ne, ant dujų, benzino ir panašiai, BVP išaugs. Bet ar nuo to pagerės gyvenimas? O gyvenimas gali pagerėti tik tais surenkant daugiau pinigų mokesčių pavidalų, tų tikrų pinigų. Mes jų surenkame apie 6 milijardus. Ir va čia iškilo klausimas, kaip mes juos skirstam. Arba mes perkam ginkluotę, vis naują ir papildomą, tai jau seną, bet vis. Jo, naują seną, taip. Taip. Arba mes tuos pinigus kreipiam kitur. Ir visa tai yra sprendžiama irgi rankos pakilimų Seime. Ir tokių dalykų yra, transatlantinė sutartis. Matė turbūt vakar pasirodė informacija, kažkoks amerikonas atvažiavo mus ragint, kad mes veiktume Europoje tos transatlantinės sutarties naudai. Kodėl tai vyksta? Dėl to, kad tiek Prancūzija, tiek Vokietija gana aršiai priešinasi šitai sutarčiai ir ieško dabar balsų tokių ištikimesnių Amerikai valstybių, kad jos paveiktų jau Europos Sąjungos šalis. Ir vėlgi, Seime reikės balsų. Klausimas labai svarbus. Čia šneka yra apie produkcijos ateimą į Lietuvą, kuri dažnai bus visiškai, mums nereikalinga, bet kuri bus labai konkurencinga savo kainą su Lietuvos žemės ūkio produkcija ir panašiai. Ir štai jūs keliat ranką, arba pritarėt, arba nepritarėt šitam reikalui. Žemės pardavimo užsieniečiams reikia. Girdit, kad reikia jau lengvinti ir panašiai. Vėlgi, klausimas nepaprastos svarbos, o sprendžiamas gana paprastai. Priklausomų nuo to, kaip jūs matot reikalą. Ir viskas, ir tik keliat arba nekeliat ranką. Taigi štai, jeigu dar randat ką papildyti, irgi ir šitoj daly papildykit. Ir trečia dalis, tai be abejo dalykai, kurie svarbus, bet yra svarbus visada visiems, visoms tautoms. Ir be galo. Tai vat yra visa serija problemų. Pradėkim nuo to, kad ir tie patys emigrantai išvažiuoja dėl darbo stokos. Tai jau yra priemonės, kurios sudaro galimybės atsirast pačiam darbui, kaip tokiam darbo vietoms. Ir vat aš vardinu čia galybę tų priemonių. Aš jų visų jūsų nevardinsiu jūs paskui perskaitysit. Jeigu rasi dar priemonių, kurios čia nepanaudotos, siūlykit, mes jas įrašysim. Bet štai kaip pavyzdys. Kokios priemonės apskritai yra, kurių pagalba galima kurti darbo vietas? Tai pirmiausia, savi pinigai. Štormenį galimybę emituoti savo pinigus. Mes dabar jau neturim šitos galimybės. Bet aš sakau, mes rašom visas priemonės. Apskritai, kad matytųsi, kokias mes jas iš vis įsivaizduojam. Gal ne visi suprantat, ką reiškia savi pinigai ir darbo vietos. Na, pavyzdžiui, savo pinigų turėjimas leidžia nustatyti valiutų santykį ir atpiginti produkciją tavo šalyje. Ir tada jinai pasidaro konkurencinga ir apsimoka kažką gaminti. Vat panašiai dabar atsitiko Rusijoje. Pas jos rublis labai nuvertėjo, jis turi savo neigiamą pusę šitas nuvertėjimas, bet jis turi teigiamą pusę tą prasme, kad Rusijoje apsimoka šiandieną gaminti daugelį daiktų, pavyzdžiui, mėsą tą pačią. Jie pradėjo eksportuoti kiaulieną, vištieną jau eksportuoja į pasaulio rinkas. Nors dar nesenai patys pirkdavo. Ir jiems prieš tai neapsimokėjo, nes jie nesugebėdavo sukonkuruoti su iš užsienio ateinančiais produktais.
Ypatingai žemės ūkio produkcija yra dotuojama vakaruose. Kad ir, jūs žinote, ir Lietuvos ūkininkas gauna kelis kartus mažesnės išmokas negu prancūzas. Tai kaip tu sukovosi su tuo? Ir štai pinigo turėjimas, emisijos galimybė leidžia. Ir tai yra instrumentas naudojamas istorijoje begalę kartų įvairiose šalyse. Aišku, mes jo dabar neturime. Valstybinis komercinis bankas reikalingas šitam, kurio irgi neturim. Muitai, kurių šiandieną irgi neturim. Bet tai muitai yra instrumentas, vienas iš pačių pagrindinių saugant savo tą gamintoją. Pavyzdžiui, Pietų Korėja, kuri šiandieną džiaugiasi rezultatais, dideliais pasiekimais, o nuo ko jinai pradėjo? Ten buvo negalima įvežti produktų, kurios Pietų Korėjietis galėjo pasigaminti pats. Rinka buvo uždaryta ir kol jie neatsistojo ant kojų, rinka ir buvo uždaryta. Ta pati darė Japonija, ta pati darė Singapūras, ten buvo toks premjeras Lee Kuan Yew, jis 30 metų buvo premjeru, tai jis irgi pradėjo nuo. Čia nieko naujo nėra, aš čia jokių stebuklų nepasakau. Instrumentai yra žinomi, neįmanoma įsivaizduoti, kad kažkas atsistos čia prieš jūs ir sugalvos instrumentus, kurių niekas dar nesugalvoja. Jie visi yra žinomi. Tik kitas klausimas, kokie yra taikomi, o kokie ne. Tai štai tie, kur aš išvardinau, mes jų nebeturim. Bet koks dar instrumentas labai aktyviai yra naudojamas vakarų Europoje ir mažai pas mus. Valstybė skolinasi pinigus ir kūrė biudžetinės darbo vietas. Ir vakarų Europos šalis yra prasiskolinusios virš ausų ir didžioji dalis tų pinigų nueina biudžetinių darbo vietų kūrimui. Jie tiesiog iš skolų gamina iš tikrųjų skolas ir toliau, bet keletą dešimtmečių sugeba palaikyti aukštą pragyvenimo lygį. Tiesa, dabar jie atėjo akligatvį, nes tos skolos pasidarė nepaprastai lygiai. Bet toks instrumentas yra. Na, aišku, užsienio investicijos, apie kurią čia ir konservatorių programai, ten pagrindė remiasi jie tais užsieniečiais, kurie ateis ir kur šia darbo vietas. Tvarkoja. Jeigu jie nesudaro mums, mūsų gamintojams, nereikalingos konkurencijos, jeigu atsineša gamybą, kurios Lietuvoje nėra, sveikintini dalykai. Jeigu kažkokia stambi pasaulio firma įkuria čia savo instituciją ir sukuria darbo vietas, na tai viskas tvarkoja, tai irgi instrumentas yra. Rinkos apsauga. Vėlgi, ta rinkos apsauga, ką aš turiu omeny? Pavyzdžiui, toks dalykas kaip šiukšlių surinkimas. Didelė dalis pelno iš šiukšlių surinkimo išvažiuoja į užsienį, o mes kaip visuomenė šiukšlės visada turėsim. Tai yra amžina pelno darimo mašina. Ir tas pelnas gali arba likti Lietuvoje, arba gali išvykti į užsienį. Ir tokių segmentų ūkio yra labai daug. O mes visiškai esam paleidę visą šitą. Daug kur tyliai, ramiai, jums net nežinant, dominuoja, pavyzdžiui, komerciniai bankai visi. Visi yra skandinavų rankose, o ką tai reiškia? Tai ir pelnas išvyksta į Skandinaviją. Ir šiandieną mes sumokam apie 600 milijonų palūkanų eurais. Apie 2 milijardus litų buvo anksčiau. Tarp kitko, tos palūkanos, kurias Skandinavai išsiveža, tai yra 10% tų pinigų, kurias mes surenkame iš mokesčių. 10%. Škai kas 10 litą, kuris yra surenkamas mokesčių pagalba, pasiima Skandinavų bankai. O jeigu būtų valstybinis komercinis bankas, dalis tų pinigų galėtų likti Lietuvoje. Bet mes šito instrumento atsisakėm. Visiškai nėra, kam čia mums reikia, suprantate. Toliau, toks galbūt jums bus jau naujesnis dalykas, jis neskamba plačiai, tai aš matau instrumento darbo vietų kūrimui valstybinis žemės bankas. Valstybinis žemės bankas kaupia žemės plotus. Tie, kurie šiandien yra valstybės rankose, turi pirmumo teisę pirkti, jeigu kas parduoda. Jeigu žemė yra neteisingai dirbama keletą metų, yra prievartos būdų tas sklypas paimamas arba į banką, arba atiduodamas kitiem. Taip yra daug kur pasaulyje.
Negali žemė būti va taip, kaip jūs norit. Turiu ir laikau, kaip žaliam apaugusi. Švedijai, jeigu neklystu, yra 3 metai. Jeigu 3 metus tu nedirbi, kaip reikalauja įstatymas, šitas yra paėmės. Taigi tai, kam reikalingas tai Žemės bankas? Žemės bankas turėtų nuomoti žemę Lietuvos piliečiams, norintiems užsiiminėti ūkininkavimą. Kad būtų va ta darbo vieta, kad būtų žemdirbių kuo platesnis sluoksnis, kad būtų kuo gausiau tų žemdirbių. Na žiūrėkit, juk turbūt jūs sutiksit, mes būtume labiau suinteresuoti kuo daugiau turėti pasiturinčių ūkininkų, net ir smulkių ūkininkų, negu keletas stambių, tokių, kurie valdo 1000 hektarų, o visi kiti tik yra jau priedas prie žemės. Va tam mes iš didžiosios raidės, tam aš tai aišku gerai turėti kuo daugiau. Bet jeigu mes kalbam apie tą mes, tai mes suinteresuoti turėti kuo platesnį sluoksnį žemės ūkyje dirbančių darbo vietas ten turinčių žmonių. Beje, labai įdomus reiškinys Norvegijoje. Nežinau kaip dabar, bet kai aš mokiausi teisėj, laikiau egzaminą žemės ūkio teisės, tai va ten aš šitą viską sužinojau. Norvegai mokėdavo tuo metu 20 000 turbūt dolerių šeimai vien už tai, kad jinai žemės ūkyje yra. Tam, kad išlaikytų įgūdžius, jie taip ir rašė, kad išlaikytume norvegų tautos įgūdžius dirbti žemės ūkyje. Nes sako, nafta ir dujos gali kada nors pasibaigti. O jeigu ir įgūdžiai pasibaigs, bus labai sunku paskui visą tą atgaivinti. Taigi štai tas Žemės bankas galėtų būti viena iš priemonių, kuriant tas darbo vietas žemės ūkyje. Toliau, biurokratinių barjerų naikinimas tame pačiame žemės ūkyje, turint omeny labai smulkią gamybą, auginimą. Nes šiandieną žmogui yra apsunkinta paprastai kokį nors moteriškiai atnešti turgų kiaušinius parduoti yra apsunkinta. Tai yra masė biurokratinių barjerų. Ir jie visą laiką auga, tie barjerai. Vietoj to, kad jie mažėtų, iš Briuselio eina, dažniausiai tai iš Briuselio eina įvairiausi reikalavimai, ir žmogus nusispjauna, paskui sako, pasikarkit jūs, aš geriau papjoviau tą kiaulę, suvalgiau arba karvę atsisakiau, nes taip paprasčiau. Tai mano supratimu reikėtų visiškai kitą kryptį. Lengvinti galimybės, lengvinti žmonėms. Nueiti į turgelį, parduoti kažkokį savo gyvūnėlį, vištą, ten kiaušinius, kiaulę išauginti. Šiandieną kiaulę išaugintą negali parduoti. Turgų, jeigu neįrodo, iš kur gavai pašarus. Ten yra masė barjerų. O dar keletą metų atgal žmogus išaugindavo kiaulę, atnešdavo ir parduodavo, ir prisidurdavo šiek tiek. Tokie smulkos dalykai, bet darbo vietos tai jos ir yra dažnai labai iš smulkių dalykų susidedančių. Na, ir taip toliau ir panašiai, prekybos centrai. O dabar mes visi džiaugiamės Lidlo atėjimu, ar ne? Bet juk Lidlas tai išsiveš pelną. Jis išsiveš pelną iš Lietuvos. Ir pas jį ne taip jau daug vietos, kiek ten 20% tai skiria Lietuvos produkcijai, ar ne? Taigi štai, aš sakyčiau, kad turėtų būti sudaroma palanki terpė mažoms parduotuvėms, didžiųjų prekybos tinklų sąskaitą. Ir beje, vėlgi, aš nieko naujo nesugalvoju, taip yra vakarų Europoje. Ten didieji prekybos tinklai pirmiausia nestatomi miesto centruose. O tam, kad išlaikyti tą smulkę, šeimininį tą biznelį. O mes pasistatėm miesto centruose ir paskui įmanuojam tą Šiauliai numerį. Aš nekėjau su šiauliškiais daug metų atgal. Tai buvo 2000. Jie man sako, miršta mūsų tą pėsčiųjų gatvė, ne? Nu tai sakau, jūs dar pasistatykit 3 Maximas, tai jinai numirs visiškai. Ir aš žinokit, jiem niekaip nesugebėjau rodyti, kad čia yra negerai statyti Maximas toj gatvėje. Jie man šnekėjo apie laisvo kapitalo judėjimą, ten konkurenciją ir panašiai. Nu šiandieną Kaunas, Laisvės alėja, miršta dėl to, kad pasistatė Akropolį. Ir viskas. Taip kad čia vėlgi Europai pirmiausia nestatomi centruose, miesto centruose tokie pastatai, prekybiniai. Ir visokeriau, pavyzdžiui, kokios ten yra priemonės. Savaitgaliais nedirba didieji prekybos centrai. Yra ribojimas kasų skaičių. Mokestinės įvairios lengvatos arba priešingai tokia prievarta tiem tinklam. Tam, kad išlaikytas smulkės darbo vietas.
Tai yra instrumentas. Na ir čia jų yra daugybė kitų. Vėlgi, sakau, mes surašysim, išsiuntinėsim, jeigu turit, o jūs be abejo turėsit dar kažkokių priemonių, kaip tos darbo vietos galima, kokios priemonės, viską mes surašysim. Na ir tiesiog porą dar tokių dalykų. Yra ne tik emigracija iš Lietuvos, bet yra vidinė migracija. Yra kita bėda Lietuvoje, kad Vilnius, ypatingai Vilnius, sutraukė tiesiog kaip siurblys potencialą tiek žmogiškai, tiek kultūrinį, tiek ekonominį. Ir valstybė vėl galvodama apie visumą, jinai turėtų stengtis, kad tas potencialas būtų kuo tolygiau išsidėstęs visoje valstybėje, kad nebūtų taip kaip Latvija. Praktiškai miestas valstybė. Rygoje gyvena pusė gyventojų. Suprantate? Tam yra kokios, vėlgi aš visą seriją priemonių. Mokestinės, aišku, lengvatos. Darbo vietų kūrimui. Jeigu tu sukūrei darbo vietą rajone kažkur, tau turi būti mokestinė lengvata. Nes, na, kitaip kaip. Pažiūrėkit vėl. Vaiko pinigai. Vienas dalykas vaiko pinigai visoms motinams, o kitas dalykas vaiko pinigai motinoms, kurios augina vaikus kažkur toliau nuo didelių centrų. Tie turėtų būti šiek tiek didesni. Vėlgi skatinant kurtis po visą valstybę, o ne tik tais kaupiantis viename mieste arba dviejose, trijose. Valstybės įstaigų perkelimas iš Vilniaus, tas, kurias galima perkelti, reikia kelti kitus miestus ir rajono centrus, kad ne visi čia sėdėtų. Būsto pinigai vėl. Vienas dalykas, būstas, jeigu jis yra Vilniuje perkamas, o jeigu būstas perkamas rajone, vėlgi lengvatos. Pinigai, vėl klausyti, iš kur pinigai. Pinigai vėlgi tas biudžetą perskirstame. Mano supratimu, mes išleidžiam, aš paskui pasakysiu keletą pozicijų, kur išleidžiam visiškai per niekinius. Aišku, reikėtų apsispręsti, kas tie regionai, koks tas atstumas. Bet čia jau svarstytini reikalai. Pavyzdžiui, nuo Vilniaus, man atrodo, tai turėtų būti kažkur apie 50 km už ribą. Nes žmonės šiandieną apie Vilnių kursuoja gana plačių spindulių. Tai jeigu mes norim skatinti gyvybę už Vilniaus įtakos sferą, tai turim ir nusibrėžti. Nuo Šiaulių, Alytaus, Panevėžio, tai gali būti 30 galbūt kilometrų. Bet čia savo svarstytiniai dalykai. Tai dėl vidinės migracijos. Dabar, pinigai. Bet kur išeina pinigai, mano supratimu, visiškai bergždžiai. Ir kur labai lengvai galima juos grąžinti į mūsų kišenės. Tai pirmiausia yra sodros įmokos į privačius pensijų fondus. Šiandieną sodra yra deficitinė ir tas deficitas maždaug yra lygus tai sumai pinigų, kurią ta pati sodra perveda į privačius pensijų fondus, kurie priklauso tiems patiems skandinavų bankams. Beveik visi privatus pensijų fondai yra skandinavų bankų rankose. Ir jie, aišku, tos pinigus naudoja, gauna geras algas, bet yra pilna video mano jau prieš 14 metų padaryta, kodėl ta privati pensijų sistema, jinai neturi jokios ateities. Aš čia dabar nesiplėsiu, galite kiekvieną susirasti. Tiesiog, aš siūlau taip daryti, jeigu žmogus nori, niekas jam nedraudžia draustis asmeniškai tame privačiame pensijų fonde, prašau. Sudaryk, bet tai yra tavo asmeninė rizika. O dabar yra prievarta, iš sodros išvedami pinigai, o paskui sodros skolinasi, kad padengti tą sodros deficitą. Pat jums yra milijoną va taip. Na ir kitas va dabar pastarosius porą trejetą metų ir ateityje yra numatoma didinti išlaidas ginkluotės pirkimui. Mano supratimu, tai yra į balą išmesti pinigai. Nes jeigu ir bus karas, tai jis bus visiškai netoks, kaip įrodė tarybiniuose filmuose, kada kažkur iš miškų ateina, suprantat, su automatais ten kažkokie kareiviai, o juos pasitinka mūsų tankai. Nu,
Net jeigu mes prileisim tokį dalyką, kad karas vyks, tai mes turim pavyzdžius. Kaip vyksta karas Sirijoje. Ten... Taip. Libija. Jugoslavija buvo subombarduota ir Jungtinių valstijų nei vienas kareivio batas Jugoslavijos žemėje pietus nepaliko. Tai tas potencialus mūsų priešininkas turi tokią pačią ginkluotę. Ir jeigu jau tas konfliktas bus, tai jis bus va toks kaip Sirijoje, kaip Libijoje, kaip Jugoslavijoje. Ką čia padės tos mūsų patrankos, aš nuoširdžiai nesuprantu tų žmonių. Mes buvom tarp kitko pasikvietę, signatarų klube buvom pasikvietę ir ministrą Oleką, ir mano bendrą pavardį iš Seimo. Uždavėm tos klausimus. Atsakymų kažkur negavom, tik kažkokius vėjus šneka ir viskas. O pinigai išeina milžiniški. Milžiniški pinigai. Tai vat yra lengvai gražinami mums visiems pinigai. Yra šiek tiek sunkesniai būdai gražinti pinigus. Tai turint omeny tą valstybinį komercinį banką, kaip sakiau, 2 milijardai litų palūkanų išeina skandinavams, dalis jų galėtų likti Lietuvoje per tą valstybinį komercinį. Ir turėjom puikią progą, kai Snoras buvo likviduojamas. tą Snorą reikėjo paversti komerciniu banku ir mes turėtume instrumentą.